Atakar Shwadam. Winjar Alajars. Atakar. Guarpeti Pacharsh. Harsh. Sibalti Yigwarsh. Ma. Ul Udams. Winja. Waicha Waika. Hawaicha Salwa. Atakar. Palhur. Winja Laja Daus. Sveiki, sugrįžę į Far Cry Primal. O, blemba. Kai man tie nepatinka, jie tokie stiprus. Turiu naują draugą. O, koksai gražuolis. Aaaa! Jis kokia gera pagalba, kad jūs įsivaizduotumėt. Nu, mirk, davai tu. Vaidinčio lankininką. Viskas, man atrodo, visi. Va. Pajės dar. O. Negaliu atsigrožėti. Jis toks gražus. Dar va, jų ateina. Kas šitas dach? Mirk. Ne, mano tikriuk nemirk. O, ne. O, blemba, tas koks stiprus. Alio, padarėm. Misiją vykdytau. Vau, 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 kas čia? Su Yuri Malshazar. Ta krauha tam vaida. Krauha tam. Krauha vaida. Malshazar. Malshazar, Uda, Kwan. Winja dam sham kwam da. Umas krauha dan da da chai. Wow. Winja dam sham haimas. Umas lai. Keistai rekrutinam. Aš nelabai, nu aišku, žinosim jų ginklų, biškai paslapčių. Gal iš dalies gerai, bet ir blogai vienu metu. Keista čia. O, jis turės būdelę savo. O kur spina? Tai tas duris tiesiog uždarytas, jis gali išeiti. Jo, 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 užrakinta čia, tikrai. Bet ar atsparus ugniai? Ne, ne, jūs savęs nedegintų turbūt. Gal nėra toks durs. Bent jau nelaisvą jį paliuką, nes... Tau jau taip galėjai pasimti tą maišelį. Gerai, galvą gavo turbūt. Pasigydykim, nes čia jau matau. Tai turbūt dar iš Izilo paimsi vieną žmogų, tai irgi antrą narvą paruošim. O, populiacija. Jis skaitos prie populiacijos, kaip matau. O. O, turim skillą. Aš kiek daug čia pažaidžiau, tai visko čia prisiemiau.
O, man patinka klušnikas vidus. Oho, gera reakcija. Vantar hapči fak vidaus. Najalio pačiaš pačiadaus. Guardu fak visaš valdaus. Kus padžiau duvajas. Ku, ti fak vikus padvajas. Nevelne. Kvaida vanam. Nam džana kvaida švada. Ah, mama fagi. Un ti fak vi vantaris daiš. Kus pas. Bardžu helči handa. Čau, Hisu, čau da. Sa vaida. Nusipčiaru hinna. Nužudžiau aš jų ne vieną jau. Bet jeigu taip nori, da galiu. Turiu kažką pasigaminęs pas savį. Šiu, o, turim crafting. Kas čia? Bez... Yes! Tačia mama vulaiva sumarės. Udam, aguan. Nu ir nuo manęs nemažai mirė. Udam, sasdarva malš nuguar paška. Stabdžiai ne taip suveikė, o. Mama v Udam sasdarva sakvaš. O Jėzau, kas? Sasdarva guidžar dausam. Čia kažkoks epidžiai. Gerai, to čia sutvarkysime juos. Palauk, nulipkim nuo tavęs. Ir einam stealth mode, nors man stealth mode visada prastai einas. Nes jis nelabai moka laikyti stiloj. Jau dabar žudo matutą. Mamutą. Matutą. Gerai, tu čia su manim? Ne, kur tai eini? Eik ten. Kad tavęs nepamatyt. Datų gyvus. Blem, pamatė. Shit. Pulk. Opa! Žudyt! O, fuck. Ne. Aaaa! Op, nemėtik čia su smirdučiu bombu. O, ne, ateik čia, kad nemirtų man. Jėsk, pajėsk. Staigiai. Ką būtų pajėsta, kur tu lakstai? Ateik čia, oh my god, jis kaip Ferrari laksto. Pasitraukiam, tu čia mirsi man. Gerai. An mamuto. Jės. Ir keurai. Nors nesuprantu, kaip tas mamuts pats negalėjo to padaryti. Kam išnaikinam? Ai, tos jų effigies. Va, va, va. Da, ten kažkur yra. Tas va, va. Viskas, a ne? A, raunatės prieš mamutą? Op, op. Haha, išmetė. Da, vienas čia yra. O, pagavo. Kur dar yra? Čia nebėra. Как то? Опа!
Ką tu čia mandras, ane? O, blemba. Pajėsus. Haha, visi guli negyvi. O, kaip gražu. Aaaa. Dikinti. Skrisk iš čia. Kas nori paskraidyt? Atrakcionai. O. Kaip smagu pažiūrėti, kaip jie skraido. Viskas, sutvarkiam. Skrisko! O! Hebrite, palieku jums. Davai. Sėkmės gyventi. Davai, da, telekštelti subinę reikia. O. O, ne. Ne, neveikia. O, o, o. Valio. Galim judinėti ant šito. Jo, numatėt jau kaip judinėjim, bet žiauriai jis greit yra. Gerai, naktis įvyko. Kas dabar? O. Taip, taip. Žudyt. Kur bėgi? Tik čia! Kas čia, udamų dar kūlo? Ai, ai, ai! Easy. Easy GG. Tu gal nedžiuosi jį? O-o-o. Jau pasiruošę kaip bėgti. Jau galvoju, blemba, kai trenksiu dabar, tai nuskrisiu iki manulį. O, valio, padarėm. O-o-o. Nuostabu. Kiek čia daug malkų, Jėzus Marija. Nu, pažiūrim, kas šiaip ar daiktas. Taip senai mane traukė, bet vis nenorėjau pažiūrėti. Negera. Dakari, suna. Mišaju aluti fadata. Bal, bal, pafital, urusu. Kvai kwa šraba. Šaju nawa, sadada. Saif, naba su hajajata. Šunta, guar, buhata. Negausiu naminės mano. Čia mano naminė. Nu, jeigu savo neplautus pirštus mirkai, tai gal ir dėl to. Jis labai stiprus. Nelabai suprantu, nu, vizijas gal matai, žinai, ai, narkotikų poveikis, jo, teisingai. Suprantu jau. Gal negert? Dabar duot man pasirinkimą turbūt, ne? Ai, jau išgėrė, gerai. O, mes vėl skrendome! Wow. Kas čia? Ar aš būsiu mamutas? Taip, aš esu mamutas. Nors atrodo, kad aš sėdžiu ant mamuto. Ieškome mamutų žudikų. Oh my god. Holy shit, kiek mamutų. Oh. Rhino Spirits. Biški mandras, ane? Aik iš čia, kai tau drepsu vieną. Trisniau. Nu, nu, nu.
kur bėgi. Džiok plaunas, oba. Teik, teik, teik. Galvoj, pabėgsi. O, ne, ledas. Einam aplinkui. Nenoriu įbristi. O, jis moka skraidyti. Teleportacija. Davai, nusileisk. O, ne. Įsikvietė Hebras. Ai, čia vančiotin jos. Op, nebėra. Op, nebėra. Op, nebėra. Čia taip turėjo būti. O, aš vandenį pasigydau. Pasirodo. Okei. Va, kodėl čia to vandens pilna. Aaaa! Skauda! Einam pasigydyt. La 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 la. Nu va, pilna. To žiūrėk tavęs nebebus. Op, nuskrido. Aaaa! Neiklau. Dar reikia pasigydyti. Nu vėl gaudo mane. Gerai, ateik čia. Koks bailys, aš nesuprantu. Trizniuoji čia, trizniuoji. Čia palika vandens, kad prisigydyčiau iki pilno. Oho. Dabar čia grius viskas ant manęs. Aha. Aha. Galvoji, aš nematau, ką tu čia planuoji. Jis to ir laukia. Kol aš nulipsiu. O, blamba. Op. Aaaa. Skrisk iš čia. Einam pasigydyti. Nereik rizikuoti. O, gerai. Ką dabar? Teks leistis į apačią. Skriskit. Žinau, kad galiu. Nukristi. Čia gydos? O, gydos čia. Labai gerai. Dai! Fokin rainos! Kur dar vienas? Va! Skristi iš čia, o. O, va, va. Pabiški, pabiški. Ir subini. Aaaa! Ne man! O, viskas, pergalė. Op. Dar pasigydom. Vandenį labai gerai būti. Au. Ha, ha, nudriba. Viskas mirė? Ne, gali būti, jis dar turėjo. Kažkodėl man primen prototype. Išskrido viskas. Kas dabar? Dramblys laisvas. Ulio, narkotikai baigės. Nu, laikas emti.